Treneri, kas lėmė jūsų komandos pergalę? Ruošėme šitom rungtynėm ir turėjom kelis planus. Pirmas planas nepavyko, žaidėm šiek tiek plačiai, šiek tiek pakeitėm gynybą ir be abejo žaidėjų noras ir atsidavimas. Tos greitos pražangos aukštaūgiams neišmušė kažkiek iš vėžių? Kažkiek išmušė, bet esam tam pasiruošę. Turim kartais būna sunku rotuoti juos, kažkas būna nepatenkintas, kažkas mažiau žaidžia, bet šį kartą gavosi, kad keitė viens kitą, kaip sakant, gelbėjo komandą. Ar reikia to, kad išnaudot tai, kad Lietuvos rytis tik su 9 žaidėjais atvyko į Panevėžį? Na, bandėme, patikinkai pamatėm, kad jau gynėjų grandis nukraujavo ir be abejo iš pradžių bandėm dvigumį gynybą prieš Gordoną, tai nesigavo, tai geriau pasirinkom taktiką rotuoti aukštaugiais, neiti pagalbos, kad neįsišaudytų jų snaiperį. Gordonį žiūrovų skaičius kažką privalot pasakyti apie atmosferą? Labai smagu žaisti, tiesiog neįtikėtina tokioje atmosferoje, kai tiek fano net buvo nejaukų rungtynių pradžioje, kai atsilikinėjom, bet tikrai esam tiek žiūrovų, esam tokiam palaikymui, nėra net kitokių minčių, kaip tik aukoti, skautis iki galo ir džiaugiuos, kad vyrai tą padarė. Ką Lietkabeliu reiškia metus baigti antroje vietoje LKL? Na, kaip sakant, reikia pasidžiaugti trumpais dalykais, mums reiškia nemažai, antra vieta, tai galbūt net daugiau negu tikėjimas, gal tik tai didžiausi optimistai komandai mes tikėjimas, kad taip bus, bet gaila, kad tai nieko nereiškia. Viskas spręsis vasarą. Donatas Tarolis, kai kurios žmonės stebina, ar jūs dar stebina? Jau nestebina, jisai gerai žaidžia, jisai išsikovojo savo laiką, visi galvojom prieš sezoną, bent galvojom, kad jis bus vos ne paskutinis aukštaūgių rotacijos žmogus, bet jis savo darbą įrodo, kad jis yra vertas daugiau. Treneriai, čia fanų klubą turite? Kažkas sakė, ačiū, treneriai susirinkė daug žmonių. Kas čia tokie? Atvažiavo palaikyti žemaičiai iš mano gimtųjų Darbėnų, linkėjimai jiems. Ir dar linkėjimai žmonai ir sergančioms dukroms, ypatingai sergančiai Godai.